Aš manau, tai tikrai stipri komanda, nežiūrint, kad turi vieną pergalę. Kaip rodo paskutinės rungtynės ir su Makabi, jie Eurolygos komanda, kuri žaidžia Eurolygoje, laimėjo 30 taškų. Tai reiškia, tai komanda, kuri gali žaisti, kuri, kaip sakant, su kuria reikia nuo pat pradžių susikaupti žaisti. Kaip manot, kodėl tai komandai nelabai sekasi Europos Eurolygoje? Žiūrėkit, prieš tą Krasnąją Oktyabrį jie ten taškeliu gal pralaimėjo, prieš Banvitą. Visas rungtynės, tai jie visą laiką ten kažkaip tai gale, visą laiką kažkokį ten, nu, kaip sakau, aš galiu pasakyti, ir sėkmės gal trūkumas toksai. Bet visumoje tai tikrai yra stipri komanda, kaip žiūri, analizuoji individualiai visi irgi stiprūs žaidėjai, tai kad visi juodaodžiai, sakau, su jais labai su tais juodaodžiais labai sunku žaisti, nes jeigu jie pajaučia tą žaidimą, tai labai yra, nu, sunku iš vis tada pagauti. Pas mane būdo momentų, kai mūsiškiai irgi karstai išėjo gal greičiau, bet vis tiek. Realiai neturi tokios ryškiai iš priekinės linijos išreikštos komanda. Gal tai bus mūsų privalumas šį kartą? Manau, kad ne. Nes, nu, paprasčiausiai ten nuo trečias numeris irgi yra ganėtinai aukštas 2 metrų tas Smitas, man atrodo. Bet jis tikrai yra stambus ir jis yra vienas rezultatyviausių ten jų ir jis tikrai labai žaidžia pačioj dažnai. Tai mums visą laiką tas dalykas yra, mes susidurim su tuo, kad mes turim kažką tai naujo galvoti, kaip prieš tuos viens prieš vieną dengti. Kol kas, nu, sakyčiau, gal kažkur ten vienas antros rungtynės gal nelabai gavosi, bet pakol sakau, visumoje tai neblogai. Vyrai kažkaip turime savo tą žaidimą, kažkaip jau vis kuo toliau, to geriau vienas kitą supranta. Galvoju, kad gal viskas bus gerai. O kokie atsipuojate silpnosios vietos, kurias būtų galima išnaudoti? Nu, matot, aš manau, kažkiek tai šlubuoja gal pas jos gynybą. Nors ir sakau, taip pasižiūrė, atrodo reaktyviai, viską dengiasi, bet jeigu taip protingai pažaisti, mes tikrai galim įsimesti laisvi. Aišku, yra laisvam įsimetus, mes 8 tritaškus nepataikysim ne vieno, turėsim problemų. Taip, kad aš galvoju, taip mūsų pataikymas turi būti neblogą žaidžiant su ta komanda, nes su visom komandom, kuriuo mes dabar žaidžiam, faktiškai viens prieš vieną, viens ant vieno, jie kažkiek yra už mumis stipresni fiziškai. Tai mes, sakau, kitais dalykais turim tą dalyką kompensuoti, kaip žiūrėjot, ir su Banvitu, su tuo užsivedimu, su noru laimėti, kažkiek kompensuoti tą visą trūkumą. Su Banvitu abu mūsų centrais gavo kokias pražangas, dabar dar Muzerio nebus, kaip mes problemų. Ir tose rungtynėse, skaitykite, jo nebuvo, nes jis tada buvo susilaužęs tą pirštą, tik tai mes sutarėm, kad jis duotų tas 3 minutės pailsėti Orelikui, rizikuodami. Nežinau, bandysim gal Aureliką, o Valeiką į 4 poziciją truputį šiandien pasiruošti, nes visumoje laukia mūsų labai, labai sunkios 2 savaitės. Kitą savaitę 3 rungtynės su LKL-u, kuriuose reikia žaisti, sakau, labai svarbu, kad pasikeistum ir tas minutės įsidalinti. O visi kiti sveiki? Visumoje dabar visi sveiki, išskyrus Maiką, visi sveiki, kavaliausios irgi sportos, visumoje viskas gerai. Gerų pasirūjo LKL rungtynių, galima tikėtis, kad ir Matešką gal daugiau žaisti Europoje? Tikimės, mes visi tikimės, kad žais kuo daugiau ir bus naudingesnis, nes visumoje, jeigu jis išeina ir kiek ten bebūtų aikštelė ir kažkiek tai padeda komandai, tai mums lengviau, nes ir Karliauskas gauna pavysėti viską. Tai visumos, sakau, žiūrėsim, pakolkas, sakau, neblogai viskas, ir viskas lyg tai juda, visi turi suprasti, kad tai yra nauja komanda, kuri 8 žaidėjai, naujus laikykit, kurie žaidžia pusantro mėnesio, tai tikrai yra sunku. Ir kai kuriuose momentuose pradžioje buvo su užsieniečiais, mes tuos dalykus susitvarkėm, visumoje nėra lengva. Aš manau, žinot, mes kiek galim, kiek suprantam, kiek stengiamės. Ta komanda po truputį, žinot, eina į priekį, treneriai, visi eina į priekį. Būtų gerai po pirmą, tai žinot, labai būtų gerai, aš manau. Gal ir negražu taip sakyti, bet žinot, aišku, labai norėtųsi parsivežti iš gerų
Jeruzalės pergalė, reiškia, iš to Partizano. Bet manau, būtų neblogas rezultatas iš tų dviejų rungtynių laimėti vienas. Tikrai nebūtų blogas, nes antrą turą turėsim tris rungtynės namie. Su žiūrėjimu į priekį, manau, viskas tvarkoja, kad būtų viena ta pergalė. Minėjote, kad Izraelyje bus labai svarbus pataikymas, ar nepasikendat Gecevičius su didesniu įdėkrimu? Nu kaip, suprantat, nu, vis dėlto Gecevičius, kai žaidžia aikštelėje, vis tiek, suprantat, yra tas žaidėjas, kuris jį labai žaidėjai žiūri ir jaučiamas tas solidumas. Gal, man sakau, kiekvienam žaidėjam, aš taip galvoju, kad kiekvienam žaidėjui per visą sezoną būna pokyliai, būna nuosmukiai. Aš tikrai įsitikinęs, kad kai pradžioje dabar žaidžia Aurelikas ir jam, kur bus kažkokia duobelė, nes jis tikrai dabar labai gerai žaidžia. Ir manau, kad Gecevičius irgi turėtų eiti į priekį tik tai, nes gal tai, žinot, pradžioje jis sužaidė labai geras rungtynės ir LKL viską. Gal aš galvoju, gal mes jam, aš teisingiau daviau tų minučių daug žaisti tam LKL, ten būdavo 30-28. Gal jis supranta, truputį jaučiasi nuovargis, esu aš mokėjau. Nu, tai visumoje nėra viskas blogai, tai gerai, bet sako, nu va, žmogus reiškiasi kažko kažkiek neranda. Tai nu, labai gerai sakau, kad tą spragą kiti žaidėjai užpildo ir aš manau tikrai jis parodys, kad tai yra geras žaidėjas, parodys, ką gali, mes to laukime. Jam dadėjus mums tikrai būtų daug lengviau žaisti. Jeruzalėje spėsit už pergalę pasimelsti? Spėsit, tai visus dienai žaisim rungtynės pusę 9 vakaro, tai manau, kad graudų sienų kaip nors nusigausim.